kaip jums būtų patogu? Va taip gal ir būtų patogiai. Jo, va taip. Mes melagiams skambinsime. Yra toks veikėjas Slavka, ne kokia tai ten Bulavka. Užmušime tavi! Pakarsim, blėt, vidury aikštės pakabinsim! Kurios aikštės? Išsirink pat! Meškuičiuose galim? Nu, suvarys peilį į šonkaulius. Esi pasiruošęs tokiam situacijom, tu nėra, kad lauki. Kokios mane peršaunamą lemenę užsidėjęs papačią. Įsileiskit poligoną vieną syk ir nustokit jūs kaimiečiai šūkauti. Jūsų paauglystės laikais vienas iš talentų buvo, kad kumštį savo į burną mokėdavot susikištą, tai čia tiesa. Kad susikišdavau, tai tikrai. Nusivylę Žemaitaičiu. Aš tą labai užfiksavau. Gandoną ant galvos, ką mūsų idėjai čia karnavalui ruošies, vaidinsiai. Žiūrėjau jūsų video. Tai tenai aš vaidinau Orlauską ir jūs prisikabino dėl Gandono. Mano manimu, tu ir be tos kaukės jau nesumaišomas su tuo organu. Prieš tai norėjot labai įvairiausių žmonės nužudyti. Ar manęs nenorit nužudyti? Oi, ne, ko juoktas tada. Tai vat siūlau nužudyti Dominiką Kubilių. Kasčiūnai tu, žlobė. Tokius vaflinskus reiktų kiekvieną dieną šaudyti. Apie tai tik kalbama, bet tai nedaroma, yra kalbos ir darbai. Nu dabar pažiūrėk, o kaip pas Kasčiūną atsirado šitas video? Tai pas mane ir arbalėtai yra, ir dujų balonėliai tokie, kur ir suparaližuoja, ir žmogus apsivėmė, ir apsišika, ir apsimža. Приедет Салафанас, мы с ним сделаем контент, приедет ко мне в гости, поедем, блядь, везде, в Шаулю Саjuнгу, там сделаем контент нормальный. O jisai, lietuviškai, viskas skambina? Aš lietuvis, Lietuvoje gyvenu, Lietuvoje gimiau, Lietuvą myliu, bet ne ukrainiečių vėliavas. Yra čia pirmam aukšte vėliavos ukrainiečių iškabintos, nuskint reik, peršia miestą. Gerai, man, žodžiu, toks geras azartas. Yra toksai, kur ten Yra. Man skambina nežinomas numeris. Atsiliepiau ir ten mūsų Slavikas. Paslakit, Slavikai, kai prisistatysit savo tikrų vardų, tai tada galite man tikrai paskambinti, maloniai pabendrausiu. Tai būti LRT atstovu ir būti dalinai sukčiumi. Bet matot, aš esu pramoginės laidos vedėjas, o ne žurnalistas. Aš būčiau žurnalistas, tai ir dėl jūsų vestuvių kalėjime išsiaiškinčiau. Ar buvo tokios, ar nebuvo? Vestuvės tai nebuvo, bet senais laikais susirašymas taip buvo. Už Lietuvą. Taip, kokie iki.